Artėjant Helovinui, Šiaulių Rotary klubas vėl kuria šventinę nuotaiką. Šventė vėl Frenkelio vilos parke. Šis renginys yra dalis mūsų Šiaulių Rotary klubo organizuojamo projekto Atrask dalis. Ir šita dalis būtent orientuota į Helovino šventę. Vadinam, moliūgų šventę. Iš tikrųjų, kad šitas žodis atsirastų, reikia dėti labai labai daug darbo. Rotariečiai vėl turėjo malonių rūpesčių. Visų pirma, kur gauti šimtus moliūgų ir kas iš jų pagamins šias gražias kaukes. Moliūgai yra lietuviški. Vežame mes juos iš Marijampolės apskrities, vienais metais iš Vilkaviškio, kitais metais iš Šakių. Taip, mes juos perkam, už dyką mes jų negaunam. Ir kadangi jų kiekvienais metais daugėja, daugėja ir darbo, o kadangi daugėja darbo, reikia ir šių rankų. Tai draugavome su 7 vaikų globos centrais, su užimtumo grupėmis, šiaip dailės mokyklos auklėtiniais ir visais kitais asmenim, kurie sutinka, savo noriauja, padeda, kaip jūs matot, ir žvakeles uždegti, ir moliūgus išnešioti. Iš tikrųjų, turim daug labai gražaus, perspektyvaus, geranoriško jaunimo Šiauliuose ir norime iš tikrųjų juos ugdyti dorais žmonėms. Moliūgus kaptavo socialinės paramos centrus lankantys vaikai. Rotariečiai sako, kad daugeliui vaikų tai buvo maloni ir reikalinga patirtis. Vienas iš mūsų projekto tikslų yra edukacija ir ne tik padėti mažinti socialinę atskirtį, bet ir edukuoti žmonės ir įgyti tam tikrų įgūdžių, kurie galbūt, aš manau, iš tikrųjų pravers tolimesnėje gyvenimo veikloje ir galbūt renkantis tam tikrą profesiją, nes šiemet turime naujovę, pakvietėme į šventę, jūs pamatysit, moliūgų sriubą ir arbatą verda Lietuvos kariuomenės kariūnai ir taip pat turėtų svečiuose pasirodyti ir NATO bazės kareiviai. Jūs pats skaptavot nors vieną moliūgą su vaikais kartu arba vienas? Prisipažinsiu, kad aš juos tik nešiojau, vežiojau, bet pats nieko neskaptavau, nes paprasčiausiai manau, kad yra kas jau, kadangi jau 3 metai ir įvaldė ir tikrai gali šitą darbą padaryti. Antra vertus, norisi, kad ir tie vaikai, žinot, kada patys dalyvauja procese, visai kitokios požiūrės yra ir į darbą. Rotariečiai sako, kad šio šventės tikslas ne tik pasidžiaugti dar vieną šventę. Tai visų pirma bendrystė su vaikais, kuriems trūksta tėvų, šeimų dėmesio, kuriuos atstumia bendramžiai. Vaikai, kurie yra kilę iš rizikingų šeimų, iš nepaslaptis ar socialių šeimų, kuriems trūksta dėmesio ir kurie dabar yra būtent tokiam gyvenimo etape, tai yra vaikai, kurie čia dirba prie viso šito projekto, tai yra nuo 6 iki 18 metų. Norisi, kad tie vaikai užaugtų dorais žmonėmis, kad jie pasirinktų profesiją ir galų gale, kad išmoktų ne tik tai gauti, bet ir, kaip sakant, ne tik žuvis suvalgyti, bet ir išmoktų ją susigauti. Tai yra tarnystė ir tai yra pagalba visuomeniai. Mes esam visuomenės dalis ir mes turime rūpintis, kad visuomeniai būtų gera gyventi. Ir ypač rūpinamės be abejo Šiaulių miesto vaikučiais ir tiesiog norime pasidalinti tuo, ko turime patys, kuo mes esame turtingi, tai savo laiku, žiniomis, darbu ir iš tikrųjų, kad visiems būtų gera gyventi šitame mieste. Štai moksleivių namai pristatė savo išradingumą. 10 skaptuotų moliūgų tapo indais, darbavosi ir mokytojos ir ugdytiniai.
Ne, žinokit, visiškai nėra taip, kad lengva, nes įskaptuoti tą visą moliūgą užima ir daug laiko ir iš tikrųjų net, sakyčiau, rankos skaudėjo ir visos, bet visos taip dirba, nuo širdies su šypsena ir tikrai stengiamės labai labai, todėl, sakyčiau, rezultatai neblogi mūsų. Vos nusileido sutemos, Helovino šventės lankytojų padaugėjo. Labiausiai visų žavėjo pati idėja ir žinoma vaizdas. Taip, gražu. Pati iniciatyva. O jau gražiausią moliūgą išsirinkot, kuris gražiausias? Ar toks atviras, ar uždengtas, ar su veidukais, ar su skilutėm išsirinkot gražiausią? Sunku iš tikrųjų išsirinkti iš tokios gausybės, kiekvienas savotiškai labai gražus. Iš tikrųjų labai nustebino ir sužavėjo šitas vat, stalas paruoštas iš moliūgų. Tai labai graži idėja iš tikrųjų. Tai stalas labiausiai patinka. Jo. Frenkelio vilos parke vykstanti moliūgų šventė, nauja rotariečių pasiūlyta miesto tradicija. Šiaulių valstybinės kolegijos koridoriuose tamsu. Besišypsant Helovino moliūgui tamsoje praslenka šiurpio žmogystos. Kiekviena jų pasakoja savo istoriją. Aš buvau administratorė ir pas mane ofise įvyko sprogimas. Ir vat aš tokia atėjau šiek tiek su žaizdom ir susivėlus. Tai vat sunkiai dirbam, visokių būna nelaimių, atsitinka jos ne tik žmonėms, bet ir darbuotojams, tai vat sužalojimus parodom. Ir kas jums atsitiko? Kas man atsitiko? Užsipuolė vienas toksai sunkus ligonės, tai vat likau sužalota. Kitas personažas lik iš karo lauko, bet sako gąsdinti nieko nesiruošė. Sako švenčia kartu su kitais ir humoro negaili. Jeigu norėčiau išgąsdinti, ateičiau be makiažo, tai o dabar iš tikrųjų gąsdinti noriu, ne tik atgąsdinti, mes norim atrodyti, kad jausis mums šventė ir tiesiog, tai va. Kolegijoje Helovino šventė turi temą – darbo birža. Joje ir darbdaviai, ir bedarbiai. Moliūgai ir tie patys grimuoti personažai. Sako, kaip tik studentams tokia Helovino tema. Mes duodame žaidimus ir pagal, jeigu atlieka visus žaidimus, jis yra tinkamas į tam tikrą profesiją. Tai tokia, kokia jis ir gali būti ir administratorius, ir automobilistas, ir buhalteris, tai kas mūsų kolegijoje yra aktualu. Manot, kad toks administratorės įvaizdis, kuri visa sužalota, eina į darbą, padės įsidarbinti? Iš mūsų moliūgų darbo biržoje taip. Įdarbinam, kaip pasakyti, moliūgus pačius, nes prašėme studentų, kad jie išskaptuotų moliūgus būtent profesijos tematika ir jiem tikrai puikiai tai pavyko. Kitas personažas sako, kad jau pati tema darbo birža primena siaubą. Kuris studentas norės būti bedarbių baigęs mokslus? Kodėl mes pasirinkome tą temą? Šiaip visiems studentams yra aktuali tema, mes visi studijuodami, mes norim gauti darbą po studijų. Tai va, ir mes pasirinkome, iš tikrųjų mes galvojame, kad tai yra aktuali tema. Dėl to mes ją ir pasirinkome. Tai baisu, kad darbo negausit? Tai aš manau, kad kiekvienam studentui yra baisu. Studentai pripažįsta, kad Helovinas lietuvių tradicijoms, kai ruošiamas vėlinėms, kiek svetimas. Tai tradicijos persipina ir net įgauna naują pavadinimą – moliūginės. Mes tiesą pasakius labiau švenčiam ne Heloviną. Na, gal tai galima šiek tiek pavadinti šventę, bet mes ją sulietuvinam ir pavadiname moliūginėmis. Mes daugiau orientuojamės į moliūgus kaptavimą, tai aišku panašu į Heloviną, tačiau mes šiek tiek lietuvišką formą taip padarėm.